Vardas nėra vien paprastas žodis. Tokių šūkių Ievos Simonaitytės bibliotekoje buvo sutiktas neseniai pasirodęs lietuviškų vardų žodynas Rinkis vardą lietuvišką. Knygoje sudėta daugiau nei 2000 lietuviškų ir giminiškų baltų genčių vardų atrinktų iš 2 svarbiausių lietuvių asmenvardžių žodynų. Kaip pažymė pati profesorė, pagrindinis vardų žodyno iniciatorius Klaipėdos miesto verslininkas Mindaugas Karalius. Jis atėjo į universitetą pas mūsų vadovybė ir sako, mums reikia tokio žodyno, ar kas nors galėtų parašyti. Tai ėmiausi aš ir mano mielos labai 2 jaunos kolegės, tada studentės, magistrantės, o dabar jau baltų filologijos magistrės. Ir mes greit sudėliojom tą žodinėlį ir jį labai gražiai išleido leidikla Versus Aureus. Kaip leidikla auksinė, taip ir knyga auksinė išėjo. Anot knygos sudarytojas profesorės daktarės Dalios Pakalniškienės, šiuo metu populiariausi nelietuviškos kilmės vardai, todėl toks žodynas padės praplėsti lietuviškų vardų pažinimo lauką. Pastarasis skirtas visiems besidomintiems lietuviškais baltiškais vardais, kurių gausa ir įvairovė stebisi net patys knygos iniciatoriai. Mes šį žodinėlį skiriame visiems, bet labiausiai mamytėms ir tėveliams, kad jie nužymėtų kelią savo mylimam vaikui. Bet kartu tai yra ir mūsų pokalbis su visais, prisiminti savo lietuviškuosius vardus, prisiminti savo kalbą, pasižiūrėti į visumą, šitą išmanyti ir pasauliui paskleisti žinią. Lietuviškų vardų žodyno sumanytojo ir remėjo verslininko Mindaugo Karaliaus teigimu, vardas žmogui yra be galo svarbus. Aš manau, kad vardai ir pavadinimai yra kalbos vėliava. Ir mūsų tikslas, tų, kurie kalba lietuviškai, tą vėliavą iškelti kuo aukščiau. Tai manau, kad to galbūt, ką nespėja padaryti valstybė, turi padaryti visuomenė. Tai mes ir keliam tą vėliavą, kad žmonės, suteikdami savo vaikui vardą ir padovanodami pirmąją dovaną jam, būtų pasitikinti savim, didžiuotųsi savo kalba, papročiais, tauta ir valstybė. Pasak vakaro vedėjo, etnologo Klaipėdos universiteto humanitarinių mokslų fakulteto dekano profesoriaus daktaro Rimanto Balsio, vardas tai antrasis aš. Nors šiandien ir sunku nustebinti naują knygą, tačiau anot pašnekovo svarbu tikėti tuo, ką darai. Aš labai daug esu parašęs straipsnių ir tyrinėjau baltiškus dievus. Juk baltiški dievai nėra vadinami kokiais nors rusiškais arba angliškais arba dar kitokiais vardais. O vardas yra viskas. Vardas yra raktas į žmogaus esmę, į žmogaus sielą, jo vidų, jo giliausius klodus. Ir atskleistas vardas, atrakintas vardas arba vardų netekimas reiškia ir žmogaus pražūtį sykiu. Tai jeigu tu jauties tikrų lietuvių, jeigu tu jauties šitos žemės ainių, tai tu turi ir vardą nešiuoti lietuvišką, nes jis tave saugos ir globos. Tai yra tavo antrasis aš, kuris labai svarbus, tapatybės požiūrį labai svarbus, mano gal. Nors lietuviškų vardų žodynas Rinkis vardą lietuvišką, išleistas 2000 vienetų tiražu, apie 1900 vienetų bus padovanota būsimoms mamoms, jauniems tėvams ir jaunavedžiams. Taip pat visi norintieji žodyną gali įsigyti knygynuose ar tebevykstančioje knygų mugėje.